Mielas Lietuvos jaunime, visus mylinčius gimtąją kalbą ir literatūrą kviečia studijuoti Vilniaus pedagoginio universiteto lituanistikos fakultetas. Tai vienintelis Lietuvos universitetas, kuriame be filologijos bakalauro diplomo jūs galite įgyti ir mokytojo profesinę kvalifikaciją. Be lietuvių filologijos studijų jūs galėsite papildomai mokytis suomių, švedų, gestų kalbų, kalbos redagavimo ir rašvedybos dalykų. Tai palengvins jums darbo paieškas ir ateityje užtikrins stabilesnę ateitį. Lituanistikos fakultete jūsų laukia garsus kalbos ir literatūros profesoriai, klausysitės rašytojų Vytauto Martinkaus, nacionalinės premijos laureatės Vandos Juknaitės, literatūros kritiko Petro Bražėno paskaitų. Paskaitas jums skaitys ir jūsų mokyklinių lietuvių kalbos vadovėlių, iš kurių mokėtės gimtosios kalbos mokykloje autoriai. Mūsų fakultetas vienas jauniausių universitete, taigi jūsų laukia daug jaunų, nuolat tobulėjančių dėstytojų, kurie savo energiją ir entuziazmą užkrės ir jūs. Savo veiklą fakultetą garsina ir mūsų studentų atstovybė. Be įvairių renginių, studentų atstovybė garsėja savo literatūrinę veiklą. Studijų metais jūs galėsite įsitraukti į studentų veiklą, ten visada laukiami yra energingi ir novatoriški žmonės. Kad palengvintumėm jums gyvenimą, studijų metus galėsite praleisti mūsų bendrabučiuose. Vilniaus pedagoginio universiteto lituanistikos fakultetas laukia visų, kurie supranta, kad nuo jūsų būsimųjų lietuvių kalbos ir literatūros mokytojų priklauso, kokia bus mūsų mokykla ir visos tautos ateitis.